Taigi, manau, galime pradėti. Sveiki visi. Mano vardas yra Dmitrijus ir šiandieną mes turime webinarą. Medžiagų, realistiškų medžiagų kūrimas virėjoje SketchUp. Ir pradėsime nuo šiokios tokios teorijos, toliau jau judėsim pagal programą. Tai va, čia pas mane yra kažkokia paprasta scena, dabar jinai bus nereikalinga. Nu, galim pradėti nuo tuščio failo. Ir pradėsim nuo medžiagų teorijos. Tai yra tai, iš ko susidaro medžiagų tikroviškumas. Nes mūsų tikram pasaulyje visas medžiagas turi atspindžius ir turi permatomumus. Taip pat yra faktūra, kas yra pasiekime tekstūrų pagalba. Bet pradėsime nuo paprastesnių dalykų. Yra tam tikros medžiagos, kuris atkurti yra iš tikrųjų labai sudėtinga. Ir tos medžiagos, tokios kaip vanduo, stiklas, plastikas, galbūt auksas, chromas, kažkokie metališkesni paviršiai, juos atkurti virėjoje yra sudėtingiau vien tik tai dėl to, kad mes puikiai pažįstam tas medžiagas tikram pasaulyje. Ir didžiąją dalim daugelis susituria su to, kad bandydami atkurti kažkokią vieną iš tų gerai pažįstamų medžiagų, dažniausiai gauna plastiką. Dabar kodėl taip nutinka? Visos tos medžiagos, kurios turi atspindžius ir permatomumus, didžioji dalis viso to reikalo remiasi būtent į permatomumus, tikram pasaulyje yra toks dalykas kaip index of refraction, tai yra šviesos lūžio koeficientas. Ir internete tikrai galima surasti visą didžiulį sąrašą visų tų permatomų ir ne tik medžiagų, kurių šviesos lūžio koeficientas yra nurodytas netgi iki 4 skaičių po kablelį. Ir būtent šitoje vietoje atsiranda visos tos problemos, kad žmonės apie tai nežino ir labai dažnai visus tos skaičius palieka defaultų ir didžiąją dalį medžiagos pradeda panašėti į plastiką. Tai va, mes apžiūrėsim visus tos dalykus pačioj pradžioj, bet dabar reikėtų man čia pasikurti kelis objektus pasipiešti, o tuo tarpu, kol aš čia bandysiu užpildyti sceną kažkokiais paprastais objektais, norėčiau priminti, kad viso webinaro metu jūs galite užduoti klausimus ir webinaro pabaigoje aš jau pasistengsiu juos visus atsakyti. Tai va, įsidėjau kažkokią plokštumą, kuri reprezentuos mums žemę, dabar reikėtų kelių figūrų paprastesnių. Galbūt cilindras irgi visai bus neprošal. Ir dabar pabandysim pasidarbuoti su tom medžiagom. Pirmas dalykas virėjoje yra tas, kad virėjus, kaip renderio variklis, nelabai mėgsta darbuoti su medžiagom, kurios buvo sukurtas ne virėjoje. Aišku, šitoje vietoje gamintojas mums pasirūpino ir SketchUp'e virėjus moka tas visas nevirėjines medžiagas interpretuoti kaip savas ir visgi išrendrinti, bet jų kokybė labai dažnai būna labai labai prasta. Todėl rekomenduočiau visgi visas medžiagas darbo metu persigaminti, persidaryti pagal save, pagal savo poreikius ir laikyti jas griežtai virėjines. Dabar pačioj pradžioj, kai mes jau pasileidžiam mūsų virėjus asset editorį prie medžiagų, turi mūsų bazinį generic medžiagų kaip jie pavadinti teisingai bazę, grubiai tariant, kurioje mes galim pasikeisti spalvas ir lygiai taip pat pridėti papildomų efektų tai medžiagai. Šiuo metu man reikia švarios baltos medžiagos ir šitoje vietoj derėtum paminėti vieną svarbų dalyką, kad virėjus labai nemėgsta visiškai baltos spalvos. Tai yra, jeigu aš dabar visiškai padarysiu ją baltą, 100% galimas dalykas, kad renderio metu gali atsirasti tam tikrų problemų. Pavyzdžiui, kas liečia grinai baltą spalvą, gali atsirasti peršvietimą. Degimo taip vadinam. Todėl rekomenduočiau visgi baltą šviesą daryti
šiek tiek baltas spalvas, šiek tiek mažiau baltą. Šiuo konkrečiu atveju norėtųsi pasikeisti iš range'o nuo 0 iki 1 iki 255 ir rekomenduoti jums naudoti baltai spalvai reprezentuoti spalvą 242. Ir jau remintis šituo skaičiu galvoti, kad tai yra mūsų balta, visiškai balta spalva scenoje. Va. Ir dabar, kai aš turiu visiškai paprastą baltą spalvą, galbūt ją reikėtų persivadinti, kad būtų paprasčiau. Šiek tiek tvarkos scenoje visada yra labai gerai. Dabar pasižymėsiu visus savo objektus ir priskirsiu jiems medžiagą. Apply to selection. Tak, kad tikrai. Dabar, jeigu aš tiesiog pabandysiu išsirenderinti vaizdą, pirmą kartą pasileidžiant virėjų visą laiką reikia šiek tiek lūktelt, nes jam reikia susikaupti. Štai. Jau turim visiškai baltą, viskas čia šiuo metu dega, tai reikėtų pabandyti šiek tiek pareguliuoti mūsų renderio nustatymus. Tai prie settingų padarysiu viską labai paprastai ir greitai. Galbūt parodysiu, kaip interaktyvaus renderio pagalba šiek tiek pagelbėti pačiam savo matyti tas medžiagas ir reguliuoti jas realiu laiku. Tai kol kas šį čia viską kol kas paliksim kaip yra. Šiek tiek patamsint. Kažkas tokio. Šį čia būtų labai gerai įsijungti ir ambient occlusioną. Prie color mappingo, highlight burną šiek tiek numažinti. Štai, galima pasižiūrėti, kas gaunasi. Šiuo metu viskas yra labai smarkiai užšviesta. Galbūt bus paprasčiau, jeigu automatiškai grėjus. Na štai, matosi. Įjungsiu taip pat ir denoizą, kad būtų švaresnis vaizdas. Dabar pradėsim nuo paprastų dalykų. Viena iš tų medžiagų, kurias sukurti yra sunkiau, bet tuo pačiu ir labai lengva, tai yra stiklas. Grįšiu aš prie medžiagų kūrimo, įsimėsiu naują bazę, persivadinsiu, kad tai bus mūsų stiklas, kad tikrai nepasimest. Ir šiuo metu reikėtų labai gerai pagalvoti, kas iš tikrųjų yra stiklas ir kaip jisai veikia. Tai stiklas pas mus turi iš tikrųjų atspindžius, šiuo metu atspindžiai yra jau įjungti ir spalva yra nurodyta juoda. Virėjui juoda spalva reiškia, kad jį neveikia. Juoda reiškia nulį. Jeigu man dabar norisi atspindžių, aš tiesiog užkeliu slankiklį iki visiškai baltos ir aš jau turiu atspindžius. Dabar stiklas lygiai taip pat jis yra ir permatomas. Permatomumas virėjoje yra reguliuojamas per refraction. Šitoje vietoje refraction color yra vėlgi nurodytas juodas. Jeigu aš jį dabar užkelsiu iki visiškai balto, aš turiu permatomą ir atspindinčią medžiagą. Pasižymėsiu, tarkim, mūsų cilindrą ir galbūt reikėtų iškart sukurti grupę. Ir apply to selection. Neužsidėjo. Gerai, pabandysim jį įkalbėti kitaip. Apply to selection. Na va, dabar galima pasižiūrėti, kaip veiks mūsų vaizdas. Turim šiokį tokią stiklą. Dabar viskas nelabai čia gerai matosi, bet viskas dėl to, kad scena yra tiesiog bazinė ir
visiškai nieko savyje neturi. Dabar, jeigu grįžt prie mūsų medžiagos ir tarkim išjungti mūsų permatomumą ir galbūt įdėti kažkokią spalvą, kuri nebus visiškai pilka, kažką labiau spalvingesnį. Jau dabar matom, kad medžiaga veikia, jie yra atspindinti, jie turi savo kažkokią spalvą. Dabar įdomus dalykas, kad visi mūsų atspindžiai šitoje medžiagoje yra visiškai aštrus. Ir šitoje vietoje yra toks parametras kaip reflection glossiness. Jeigu mes dabar pradėsim jį mažinti, preview lange matosi, kad mūsų visi atspindžiai pradeda darytis išplaukę, išbliūrę. Dabar ką tai reiškia? Vien tik reflection glossiness pagalba galima išgauti gumos arba metalo kažkokio paviršiaus atitikimą. Jeigu aš sumažinsiu savo reflection glossiness iki 0,8, jau šita medžiaga pradeda panašėti į kažkokį metalą. Ir visi atspindžiai jau tampa išplaukę. Va. Jeigu dabar pasikeis trupučiuką kampą, galbūt atrodys, matysis dar geriau. Šalia esantis kubas beveik nesimato ant mūsų cilindro. Toliau. Ką mes dar galim su tais stiklais ir tom medžiagom pasidaryti? Grąžinsim spalvą atgal į baltą arba beveik baltą. Duosim atgal permatomumo. Ir dažnai iškyla klausimas, kaip atgaminti, tarkime, vyno butelio stiklą. Šitoje vietoje mes turim tokį parametrą kaip fog color, tai yra išeities spalva. Ir jeigu aš pradėsiu įkeisti į kažką labiau žalio, matom iš karto, kaip keičiasi mūsų medžiaga. Galim iš karto pasižiūrėti preview, kas gaunasi. Gausiai faktiškai juodas cilindras, nors iš tikrųjų jisai praleidžia šviesą. Šitoje vietoje fog multiplayer parametrą galima būtų susimažinti. Och, nenori jisai su manim draugauti. Vat kažkaip panašiai. Galbūt netgi mažiau. Kartais, bandant atgaminti stiklą, tikroviškesnį stiklą, pavyzdžiui, kaip stalviršio stiklą, su fog multiplayer parametru jūs galite nueiti iki labai mažų skaičių. Pavyzdžiui, kažkas tokio. Ir dabar, jeigu tamsinti tą spalvą, jau stiklas pradeda panašėti į tikrovišką stiklą. Vėlgi, iš karto galim pasibandyti. Matosi, kad jau yra šioks toks permatomumas. Kas jeigu dabar pasikurt kažkokį ploną paviršių, kaip kad stalviršis stiklinis. Kažkas tokio ir labai labai ploną. 24. Sukursim grupę iš karto ir pabandysim pasikelt šiek tiek. Ir priskirti mūsų naują medžiagą. Štai. Dabar stiklas jau pradeda panašėti į tikrą stiklą, kurį mes matom interjeruose. Dabar įdomus dalykas, kad prie visų tų glosinės parametrų, tarkime, jie vėl padėgo. Yra kaip glosinis, kuris išplauna mūsų atspindžius prie stiklo, lygiai taip pat yra glosinis
refraction glossiness parametras. Ir jeigu aš jį pradėsiu mažinti, stiklas pradės panašėti į matinį stiklą. Pabandysim pažiūrėti iš ačiū. Galbūt parametras šiuo metu yra šiek tiek per mažas. Jeigu 0,8. Jau tikrai panašu į matinį stiklą. Toliau, vienas iš tokių svarbesnių parametrų. Šitoje vietoje, refraction glossiness aš paliksiu atgal, kaip jis buvo. Yra toksai parametras kaip Fresnelis. Šiuo atveju reikėtų apie šitą parametrą papasakoti trupučiuką daugiau. Dabar kas yra Fresnelis ir kaip jisai veikia. Tai yra iš tikrųjų matematinė reikšmė, kuri aprašo tai, kaip veikia atspindžiai ant mūsų medžiagos. Ir kai Fresnelis yra įjungtas, tai reiškia, kad jeigu mes žiūrim tiesiai į, tarkim, apvalų objektą, tai žiūrėdami visiškai tiesiai į jį, atspindžių mes faktiškai nematom. Bet kai tik tai pradeda paviršius labiau lenktis, kuo labiau lenkiasi paviršius, tuo daugiau atspindžių mes matom. Tai jeigu aš dabar išjungsiu Fresnelį, aš gausiu veidrodį. Tikiuosi, iki šitos vietos buvo viskas aišku, nes dabar jau tęsim toliau. Fresnelį įsijungsiu. Ir aš čia turiu sceną. Vat, kažkoks paprastas interjeras, kurį jūs matėte pačiu pradžiu. Jeigu dabar tiesiog pasiskaičiuot vaizdą. Kaip matote, jokių medžiagų ir tekstūrų ši čia nėra. Dabar pabandykime pakurti kažką iš sudėtingesnių tekstūrų ir apie jas papasakoti. Dabar lubos bus tikrai nereikalingos. Galbūt būtų gerai susikoncentruoti ties grindim. Labai dažnas yra klausimas, kaip gražiai pasikurti grindis, kad jas gražiai ir tikroviškai atrodytų. Šitoje vietoje mums reikės naujos medžiagos. Vėlgi, pasiimam mūsų generic ir tai būna grindis. Dabar yra tam tikras skirtumas tarp medžiagiškumų ir tekstūrų. Tekstūros tai yra rastriniai paveikslėliai, kurie savyje turi kažkokią informacijos matricą. Ir labai svarbu šitoje vietoje turėti kiek įmanoma geresnės kokybės paveikslėlius. Šiuo atveju bandysim įkrauti grindų tekstūrą. Ką pas man čia tokias tamsios grindys. Štai pakankamai didelis tekstūros dydis, kad būtų tikslesniam, tai yra 6000 pikselių ir jį yra kvadratiška. Tai yra iš tikrųjų vienas svarbesnių dalykų, kad tekstūros naudot kiek įmanoma daugiau kvadratinės. Nes tokiu atveju gerokai paprasčiau yra tas tekstūras dėti ant savo objektų. Ir dabar, kai tiesiog esam įdėję vieną tekstūrą, galim pabandyti priskirti prie mūsų grindų. Prie grindų visgi. O barą paliksim baltą.
Ir dabar, jeigu pasiskaičiuot mūsų vaizdą, pasižiūrėt, kas čia gaunasi. Mes matom, kad mūsų tekstūra faktiškai nesimato. Ji ten yra, bet ji yra labai labai smulki. Ką šitą vietą galim pasidaryti? Galim pasižymėti ją. Ir padidinti. Kaip matom, dabar tekstūra gavosi ne visai tokia, kaip buvo tikėtasi. Pabandysim išspręsti šitą klausimą ir pasižiūrėti, kaip tai veiks ant greta esančio objekto. Vėlgi labai labai smulki. Pabandykim pasididinti ją pagal rekomendaciją, kad tai yra beveik 6 metrų tekstūra. Na štai, jau dabar geriau matosi. Pabandysim ją dabar šiek tiek pajudinti ir gražinti mūsų interjerą. Ir gražinti mūsų sienas. Kaip matom, kai tekstūra yra tiesiog įdėta, be jokių papildomų pakeitimų, jie atrodo visai, visai netikroviškai. Pabandykime trupučiuką pakelti tą kokybę. Pridėkime atspindžių. Ir šiek tiek išplaukime tuos atspindžius. Vos, vos. Jau dabar tekstūra pradeda atrodyti gyvesnė.
bet vis dar atrodo plokščia. Jeigu pasižiūrėti iš arčiau. Dabar, jeigu norisi visgi įnešti daugiau gyvybės, reikėtų įsijungti bumpą ir įsidėti tą pačią tekstūrą, bet juodai baltą. Ir pasikėlus šiek tiek reikšmę bump. Jau pradeda atrodyti geriau. Pabandykime pažiūrėti iš arčiau. Šitai vietoj. Mums labai trukdo vieną detalę. Na štai. Jau dabar matosi, kad mūsų grindys įgavo šiokią tokią faktūrą. Ir vėlgi dabar yra šiek tiek per didelė. Tai tokius dalykus reikia labai reguliuotis ir labai daug vienu momentu pastebėsit, kad jums tenka tikrai padaryti nemažai testinių renderių. Kitas dalykas, kad prie tų pačių tekstūrų galima naudoti ir tekstūras, kurios yra skirtos grinai atspindžiams. Šitoje vietoj į Reflection Color, vietoj to, kad slankia trintinėlį ir duot daugiau arba mažiau atspindžių, aš įdėsiu kitą tekstūrą, kuri yra skirta atspindžiams. Bumpą susimažinsim. Dabar vaizdas turėtų dar labiau pasikeisti. Viena iš įdomesnių medžiagų
ir sunkiau atkuriama yra chromas. Tai yra metalas, blizgantis. Ir šiuo atveju virėjus mums leidžia sukurti visas metalo medžiagas labai nesudėtingai, naudojant metalo pagrindą. Įsimetus metališkumą, metalo simuliaciją, galima pasivadinti chromu, vėlgi kad nepasimest. Ir jeigu mes dabar pradėsim kaitalioti spalvą, šitoj vietoj preview iš karto matosi, kaip keičiasi mūsų medžiaga. Jeigu tai yra chromas, greičiausiai bus labiau artimesnė baltai spalvai. Su metališkumo koeficientu aš galiu reguliuoti, kiek iš tikrųjų atspindi paviršius o roughness duoda švaresnį atspindį. Chromui turėtų būti kažkas arti 0,2. Vėlgi IOR reikšmė, jeigu aš čia kelsiu, pradėsiu takoti atspindžių gylį. Bet reikėtų palikti jį dažniausiai default. Jau dabar medžiaga panaši į chromą. Galim pasižymėti čia mūsų vamzdį. Ir pridėti medžiagą. Dabar galima pasižiūrėti, kas gaunasi. Na štai, kaip matom, renderiai jau tikrai yra panašu į plieninį vamzdį. Matom, kad šalia turim stiklinę, kadangi jau žinom, kaip susikurti stiklą. Pabandysim atkartot. Stiklas, spalvą paliksim kaip yra. Atspindžių maksimum, permatomumo taip pat. Stiklo IOR skaičius yra 1,51. Pasižymėti stiklinę ir pridėti medžiagą. Na štai, jeigu dabar pasižiūrėtų visą tai iš arčiau, gerai, čia jau, manau, bus aiškiau. Dabar, vienas iš tokių įdomesnių dalykų, labai dažnai yra klausimo, kaip veikia, kaip daryti plokštumas labiau iškilęs.
tai yra naudojant tą patį bump mapą arba displacement mapą. Šiuo atveju norėtųsi parodyti, kaip tokie dalykai veikia ir kas tai iš tikrųjų yra. Vėlgi pasiimsim kažkokią paprastą plokštumą ir susikursim naują medžiagą. Ir dabar šitai medžiagai į diffuse kanalą aš įdėsiu akmens tekstūrą, štai tokią. Ir ją priskirsiu iš karto mūsų objektui. Dabar vienas iš tokių dalykų, kurį tikrai reikia atkreipdėsi ir prisiminti, kad bumpai ir displacementai labiau veikia, kai SketchUp'e objektas yra sugrupuotas arba paverstas į komponentą. Dešinį pelės mygtuką ir make component. Nesvarbu, kad tai yra plokštuma. Gerai, dabar priskirsim mūsų objektui šiek tiek. Galbūt reikėtų ją padidinti. Tarkim, iki 2000. Dabar jau tikrai matysis. Ir kadangi aš turiu ir displacement mapą, šitoje vietoje šį iš karto įsijungsiu ir įdėsiu tekstūrą, kuri pas mane yra nurodyta kaip height, aukštis. Paliksiu viską kaip yra, tik tai savo pagrindinę tekstūrą. Aš atjungsiu, kad jūs galėtumėt pamatyti, kaip tai veikia praktikoje. Jau dabar matosi, kad plokštuma yra tikrai nebe plokščia. Net jeigu pasižiūrėti iš arčiau. Šiuo konkrečiu atveju virėjus, naudodamas tekstūrą, ant plokštumos generuoja geometrinius pasikeitimus. Atsiranda aukštis ir atsiranda šešėliai. Šitoje vietoje yra labai svarbu turėti omeny, kad jeigu jūs persistengsit su reikšmėm displacement, jūsų tekstūros pradės atsiras tokie maži pikai dėl baltos spalvos. Ir kai jūs derinate medžiagą, jums tikrai reikėtų surasti tam tikrą kompromisą tarp to, kiek yra iškelta tekstūra, ir kad neatsirastų šitokie triukšmai. Pabandyt pamažinti dar. Ir dabar jau visą tai atrodo šiek tiek kitaip. Kaip per šviesų. Lygiai tokiu pačiu principu dirba ir bump mapas, bet jis nesimuliuoja geometrijos iškėlimo. Labiau simuliuoja šešėlio atsiradimą geometrijos paviršiuje.
Jeigu grįžim dabar prie mūsų medžiagos ir displacement atjungsim, bet atjungsim bump mapą ir įkrausim tekstūrą. Tarkim normal mapą šiuo atveju. Aš šiek tiek galbūt užkeltų. Vėlgi gausim šešėlį simuliaciją paviršyje. Ir dabar jeigu gražinti jau mūsų ir diffuse mapą, ir įsijungi displacementą. Nu štai. Kažkur pabėgo mūsų diffuse. Na va. Jau dabar tikrai panašiau. Tai va, tai buvo labai trumpas įvadas į medžiagiškumus, iš tikrųjų papasakot būtų tikrai daugiau ką, bet turim labai ribotą laiką. Jeigu jūs turite daugiau klausimus, jūs galite mus parašyti, o dabar turim kelis klausimus. Giedrė klausė, ar galima suveikti iš kelias tekstūras, taip mes ką tik tai apžvelgėm, ką tik pasižiūrėjom, kaip tai veikia. Ar galiu gerai programinį sukurti savo medžiagų bibliotekas? Taip, savo medžiagų bibliotekas tikrai galima kurtis. Ir taip pat virėjus siūlo ir savo kažkokias vietinės bibliotekas. Galima pasiimti tekstūras ir medžiagas iš virėjų bibliotekas, kuri jau yra atėjus kartu su virėjų. Tai yra visas sąrašas. Čia galima surasti tikrai nemažai naudingų medžiagų. Jos tikrai yra kokybiškos ir jau yra paruoštos naudoti sceną. Kaip sukurti iškilimų failą? Jūs turite omeny tikriausiai, kaip sukurti displacement'o arba bump mapą. Iš tikrųjų, tokius dalykus galima pasidaryti Photoshop'e, bet net jeigu jūs neturite Photoshop'o arba nemokate jo naudotis, šiuo metu jau virėjus moka skaityti ir spalvotas tekstūras, bet labiau mėgsta visgi juodai baltas, kai juoda yra nurodyta kaip nulis, o balta kaip vienetas, kai yra iškelimas. Tai šiuo atveju, tarkime, jeigu pasiimt mūsų tekstūrą, pačią pagrindinę šitoje vietoje. Aš čia tiesiog nusikopijuosiu. Ir jeigu man reikėtų įsidėti bumpą, sukurt vat, neligumą paviršiui, ir man reikalinga yra juodai balta tekstūra, šitoje vietoje aš galiu pasiimti color correctioną virėjus ir čia įdėti savo tekstūrą. Padarysiu tiesiog paste. Ir dabar slankiant rankinėlį Hue and Saturation, aš galiu tiesiog jį padaryti juodai baltą. Ir dabar jau bumpas veiks. Aišku, jisai naujam virėjui veiks ir be tokių manipuliacijų. Čia buvo galbūt prieš kelis metus, daugiau nei prieš kelis metus, prieš 5-10 metų tikrai reikalavo juodai baltų tekstūrų. Dabar jau veikia ir su spalvotom. Kita vertus,
Photoshop'as turi specialias funkcijas, kurios jau yra skirtos kurti bump mapams ir generuoti normal mapams. Ar užtenka 16 akademinių valandų trukmės? Tikrai užtenka. Turėti tikrai tvirtus pradmenis, naudojantis SketchUp'u ir Vireo, 16 akademinių valandų tikrai užteks. Dėl minėtos baltos spalvos skaičiaus, to 242, žinokite, pasakysiu tokį dalyką, kad tą baltumą prieš daugybę metų buvom patys atradę formų pagalbose, bet visai nesenai House Group atstovai vėlgi buvo paminėję kažkuriam iš jų prezentacijų webinarų, kad virėjus nelabai mėgsta baltą spalvą ir jie buvo vėlgi užsiminę, kad reikėtų turėti tą spalvą šiek tiek mažiau negu 100% balta. Tai tas skaičius 242 atėjęs yra tik tai iš praktikos. Nes net jeigu jums trūksta to baltumo, visada, kaip pasidarot galutinį vaizdą, yra galimybė postprodukcijos pagalba išsibalinti, tarkim, sienas ar lubas jau Photoshop'e, naudojant papildomus selection maskus, kurias irgi galima pridėti renderyje. Kągi, panašu, kad daugiau klausimų nebus. Webinaro laikas priartėjo prie pabaigos. Padėkosiu visiems, kas buvo. Ir tikiuosi, greitų metų mes ir vėl susitiksim jau kitam webinare. Visai neužilgo turėsime webinarą apie apšvietimą. Kviečiu visus prisijungti, pasižiūrėti, kaip galima apšviesti savo interjerą. Ir šiandienai atsisveikinsiu. Palinkėsiu visiems gražios dienos. Iki.